nes nesąmonių būrelį. Visi, kurie čia dalyvauja, tai nei vieno čia nėra žmogaus, kuris pirmą kartą atvažiavo varžybas kaip aš. Kaip tą saudį padariau, ką? Rusteika pushing like hell. Ar Monza, kada paskutinį kartą lietuvis buvom pakilos, tai va, galima pažiūrėti istoriją. Ir kažkaip dabar tada toks, žinai, kai Lietuvoje supranti, kad, nu, realiai nelabai yra ką veikti, ta prasme, nu, nėra to realiai Lietuvoje to automobilių sporto, ypatingai žiedinio. Nu, nėra jėg. Tada pagalvoju, nu, klausyk, reikia pažiūrėti, kur yra jo, žinai. So it was a decent enough start, but then he had to try and avoid all the foliage. He did so as Aurelijus Rusteika and Stefan Rattel go side by side. Stefan. Aš atvažiavau į Monzą, tai visų pirma susipažinti, kas tai yra Europinio lygio varžybos. Man čia yra pirmas tikslas. Aš atvažiavau pasidžiaugti, pabūti renginyje. Pirma. Ir man atrodė, kad aš net jame nedalyvausiu. Atrodė, kad aš viską pažiūrėsiu iš šono. Kaip čia viskas vyksta, kaip čia mašinas važiuoja, bet kažkaip pasirodo, kad ir man čia reikia važiuoti. Tai čia man toks buvo ir tai reikia daryti kažkaip ir gerai daryti. Tai man toks, nu, buvo, nu, toks didžiulis iššūkis. Iš tikrųjų, daug labai baimės, nežinomybės, nieko. Bet čia aš deklaravau šeimą išvažiuodamas, kad klausykite, nu, tai man bus labai gėda, jeigu aš būsiu paskutinis tiesiog. Nu, kaip nors reikia padaryti, kad aš paskutinis nebūčiau šiose varžybose. Tai mano toks buvo tikslas. Nu, neatvažiuoti paskutiniam. Nu, kad aš galiu ką nors atvažiuoti ir laimėti, tai čiagi utopija yra visiškai. Mano supratimu, tai čia yra neįmanomas dalykas. Stabdžiai visiškai nedirbo, aš tai nežinau. Nedirbo, ne? Nedirbo visiškai, nesąmonė. Ir gal ant ryto to, kad pastatė, žinau, bet aš nieko, tai visiškai pračiažinė. Ten, kur anksčiau stabdydavau, dabar aš turiu stabdyti, ten 30-40 metrų arčiau. Bandžiau ant 150 visur stabdyti, tai kur tokį orai pračiažė. Because what happens for me, I tell you, when I brake, car brakes, the first braking is very good. It slows down, and then the last 20%, it stops braking. Stops, yeah. And then you know, but the first part is really good. Man mašina nestoja ir paskutiniai metrai, kaip jis sako, mašina slysta ir nesustoja. Pačiam gale stabdyti. Tai va toksai, gaunasi, kad žymiai anksčiau stabdyti reikia ir man toksai diskomfortas, aš dabar pamečiau savo taškus, tai nežinau, kur stabdyti tiksliai. Because a lot of things what normally the car should react like the racing car in some changes of setup, the car doesn't react because everything is closed in some bubble of couple of aggregates of the car like the street car. So the ABS is a street, the differential works again like the street mode, and also to make car safe to drive in the wet condition or something like that with the power. Tai va tas ir įdomumas, kad joje tokio, kaip sakoma, techniškai stebuklingo, jeigu kaip sportiniai mašina, tai gal ir nėra. Yra stebuklingai tai, kad tai yra serijinė realiai mašina, kuris skirta važinėti gatvėm, bet paruošta sportui ir yra išimtos visos sunkios detalės. Nu, išimtos duris, ten sunkios kapotas palengvintas, yra ten kokie nereikalingi apmušimai nuimti mašinas. Bet šiaip yra standartinis automobilis, gatvės. Aurelijau, kas nepavyko? Niekas nevyksta. Negaliu pavažiuoti. Everything for me bad, I don't know. But I try to change, disturbing everything. I cannot go the normal, my speed was before.
because I tried to do something and just doing here, then this very weird, this thing exit, the all corners and the shit. Hi, I'm Michael Vergers. I was born in Holland. I grew up in Spain, and I dedicate myself to being a racing driver. The coaching industry became popular in motor racing to be, to sell your services as a driver coach only about 20 years ago. Football, tennis, golf, if you're talking about any other professional sport, they've always had driver coaches. Motor racing, it's only had driver coaches probably in the last 20 years. And so I started 20 years ago, and I've been doing it successfully for 20 years. And so now I'm racing and coaching. Yeah, and Aurelijus plays golf, so I can relate, when I speak to him about golf. Golf, if you overthink playing golf, is a disaster. If you just swing, it's much better than if you're overthinking too much. And that's the same with motor racing. If you overthink it, it just becomes too complicated. Aplamai nuo trenerio atėjimas į mano gyvenimą automobilių sporte tai yra didžiulis įvykis. Nes, suprasite, aš vis tiek esu visiškas pradinukas automobilių sporte, kad ir daug kartų važiavau Lietuvoje, gal Lietuvos mastu esu ten kažką tai pasiekęs ir padaręs, ta prasme, bet nuo normaliam, nuo europiniam lygiai, tai visiškas pradinukas. Ir žmogus, kuris turi su tokia patirtim, ateina ir tau dėsto paprastus dalykus, kuriuos reikia žinoti. Kurių aš tikrai nežinau. Ir tiesiog jisai, elementariai, kaip tėvas, moko mane, žengti pirmo žingsnis po žingsnį. Even when you're going through this corner, if you stay tight, the engine, whatever it is killing you. If you open to go all the way out to the left, it's faster. 3 kartus šioje trasoje greitis yra netoli 300. Tai nėra, visose trasose būna viena tiesioji, kurioje tu pasieki tokį didžiulį greitį. Bet čia tai yra 3 vietos. Monza yra viena žinomiausių trasų pasaulyje. Ir joje vien dalyvauti, ir reikia suprasti, ir šiemet čia vyks Formulės 1 varžybas. Tai dalyvauti ten, lenktyniauti ten, kur lenktyniauja Formulė 1, tai man tai vis tiek toks kažkoks didžiulis pasiekimas. Amazing good sector 3, so we have 2 laps more. Pirmas sektorius dar vis geriausias nusiko. Dabar vėl pasigerino. Pasigerino? Okay, so we can go straight to the pits. Ketvirti. Ratus keičiam greitai. Miša, neužsirėgio, gerai? Jeigu nenori, tai kuriam. Ir tu nenusprendi, ratus keist, nekeist. Lukas atsakingas. Lukas žinojo, kad reikia pakeist. Kam tu jam... Kvalas. O nieks nesakė, kad dabar... O kas čia dabar? Tai kvalas, pertrauka, sekantis kvalas. Ką tu kalbinu? Nusiramink, atsipalaiduok, darbas baigėsi. Pašnekėsim, ką reikia daryti, nes nesąmonių būrelis. Taip, Aurelijau, visiškai naujos padangos su pakankamu slėgiu, kad antram rate galėtum pušinti.
Man atrodo 7 ar 8 jo. Ne, bet labai gerai, supranti, kas yra. Ten arba jie kažkaip apsigavo, nes papuolė, pavadinkim, sidabrinių driverių pas tave važiuoti. Koksas važiavo, žinai, ir taip toliau. Tai jeigu ten yra kažkokios klaidos, tai tu tenai dar aukščiau. Tai jau, jeigu jie važiavo ten sidabrinį, tada tai natūralu, kad aš ten ne. O tai bronzinį tada neaišku. Bet, žinai, aš žiūriu daugiau ne į vietą, o į performansą, nes tu tikrai padarei gerą laiką, žinai. Labai gerą laiką. Su nudusinta mašina, ant tiek pagerėjo tavo važiavimas, kad su tais 95% bopo, pavadinkim, plus svorio, tu įvažiavai geresnį laiką, negu tu buvai važiavęs per testą su pilnu galingumu. Nu, super. Nu, žodžiu, viskas gerai. Pagyrė mane, kad labai nepergyvenčiau. Kad į 10-tuką pakliuvau. Kaip sakyčiau, nu viskas normaliai atvažiavau. Išbandžiau, sužinojau, nes Europa tai yra Europa, tai čia konkurencija, tai yra tokia, čia žmonės visą gyvenimą dalyvauja automobilių sporte. Visi, kurie čia dalyvauja, tai nei vieno čia nėra žmogaus, kuris pirmą kartą atvažiavo varžybas kaip aš. Turbūt man labai padėjo, kad pirmą dieną startavo Michaelis pirmas. Tai man kažkaip labai nuramino. Nes streso buvo beprotiškai daug, nes turbūt būčiau, jeigu, pavyzdžiui, kaip pirmą vėl nebūtų treneriam, tokio nebūtų to psichologo, žinai, kad ramiai viskas čia gyvenime bus, kaip bus. Tai toks nėra plano, kas reikės daryti, nežinau, toks buvo baisus stresas, ta prasme. Ir labai blogai jaučiausi, toksai ryte, toks visas buvo neramus. Bet po to kažkaip nusiraminau, nes Michaelis pirmas važiuos. Jisai gal visą darbą padarys, o gal man maždaug net nereikės važiuoti, jau taip, žinai. Nu, tai, žinai, arba jau viskas bus padarytas, jis ir jau ramiai nuvažiuos. Midway down the pit straight, we go racing. Some away quicker than others. Good start by Vergers. Look on the outside of the second row. And the Porsche comes up level as the cars accelerate off, then down towards the Rettifilio for the first time. The line covered by Fjordback, but Vergers hits the front right round the outside, brakes late. Stefan Rattel a chance to get behind the wheel after all. So the cars power their way up towards the Curva Grande for the first time. Michael Vergers then versus Anders Fjordback for the race lead. Bet tas irgi labai padeda, tavo komandos draugas taiga daro stebuklus. Iš 4 vietos į 1, tu kažkaip tada sukyla ambicijas ir tu supranti, kad tu gali kaip lygus su lygiais kovoti su visais. But unfortunately I pushed too hard into the second chicane, let's say. And then we went through the next corner side by side, and yeah, that's where we ended up. We ended up P2. There is Michael Vergers then in second place. Not suggesting Michael is settling for second, but the car is now getting into a rhythm. Michael Vergers does not take the risk. He comes in then. So out of second place, in comes the Porsche. So this is currently a battle for position. Bet Longjean is in as well, as Andreas Rusteika tries to get up the inside there of Samini, but he can't do it going into the first of the Lesmo curves. Good. The driving is easy. Then do the driver change, running back and forth. We need to practice. That's, Do you need towel? that was the hard work. Apsaugos tinklelis, tiesiog jisai iškrito iš automobilio ir durų neleido uždaryti. Tai Michaelas turėjo grįžti ir jį pataisyti. Tai dėl to mes nespėjome pasikeis laiku ir praradom 20 sekundžių šiaip. What we said, and now the Porsche tries to line up to use its grunt in a straight line. Comes up to the outside, but that's going to be the wrong line for. Nežinau, tai jisai dabar, bet tai jam tiek streso dabar čia, kad As he goes by, so Grellings then is
hanging on to the position to the inside line there. Rusteika again challenges for third. He's going to challenge for second, is he? Into the chicane. More drama then as they go into the Rettifilo. This time, thankfully, contact avoided against the number 81. What? On the braking KTM, down, and we are in third now. Okay. Rusteika pushing like hell. Goes Saidi Sarmini. His last lap was a 54.9 and Zamparini a 52.3. Yes, it is on. And so is the change for second place as Rusteika goes through under braking for the Rettifilo chicane. So he's got the job done, goes through nicely on the inside. Number 5, Porsche then. So Rusteika now feeling the pressure. Zamparini up behind him. Rusteika, in fairness, has done a good stint because the car rejoined fourth. He's battled his way back into the mix. Liko 3 ratai. Labai būk susikoncentravęs, mums reikia greičio, iš galo lambą spaudžia, mes galim išlaikyti poziciją. Būk susikoncentravęs ir varom. Varom. Turn right now through the first of the 2 Lesmo curves. And as the clock ticks on down, Zamparini goes to the inside line. And through he goes, made that look easy. Zamparini pounces, passes the Porsche. Okay, last lap, keep pushing. Dėl ko visas buvo problema, tai kad aš važiavau ir per tą skubėjimą, kai mes keitėmės, buvo račias, man niekas neįjungė. Ir aš nežinau, kad neįjungta, ir aš galvoju, kodėl taip automobilė tylu. Ir esu patenkintas, važiavau ir aš nieko nežinau, sakau, nei gal ko kovau, nei ką dariau. Ir po to ant galo, kai jau finišavau, kai pasijungiau raciją. Tai man tau dar pasakė man, kad trečia vieta, ten ką, tai ten toksai. Apsipyliau ašaromis. Okay. Bachuras 3, absoliučiai ir 2 klasėje. Super gonke. Porsche crew of Aurelijus Rusteika and Michael Vergers. Third place overall in the Speed Factory Racing Porsche. Svarbiausia, žinai kur, ta vieta tai dzin. Man žinai kur svarbiausia. Tai, kad tu tam pačiam lygiai važiavai, kaip važiavo Pattersonas, tokiais pat laikais, pavadinkim, kaip tą, ir labai yra nedaug, kur pasistumėt važiavime laike, bet yra labai daug, kur pasistumėt patirtyje. Žinai, ir ta patirtis dar tau dadės greit. Taip kad Yeah. Oh, so That was amazing. not a bad start. Now the next race, more challenging. Yes, of But course. it'll be okay. When you've done 360 something races, you will have lots of stories. Lots of moments, like I said on the plane or on the car here. The more moments you have, the more experience, the more situations, the more you learn, the less times you put yourself in this position. Trophy. Ir man kažkaip toksai jau truputį pajutau, kad toks atsiradęs pasitikėjimas yra. Bet tik tiek, kad lūkestis mano toliau nebuvo labai aukštas. Tai aš gavau startuoju gale, Michaelas man liepė nieko nelenkti. Sakė, tu turi, kadangi pirmas gyvenime tavo startas, turi visiškai ramiai išvažiuoti ir nieko daug nelenkti ir svarbu išsaugoti mašiną ir po to žiūrėti, kaip gausis gyvenime. Tai taip kažkaip mane nuramino, kad iš manęs niekas nieko neprašo, nieko nelenktyniauti neliepė, liepė važiuoti ramiai. Aš savo irgi taip, žinai, svarbu ramybė, ten prie startą net turėjau laiko, mašiną pasnaudžiau, atsisėdęs toksai buvau labai nusiraminęs šiaip iš tikrųjų. Yeah, a little bit in the corners, but be careful, of course. You know, push in the corner. Don't overthink it. Sometimes he wants to know too much and ask too many questions, at which point I say, listen, you know, don't overthink, because
although motor racing is very complex, it's also very easy. And overthinking doesn't actually always, work. As the more we work, the more he'll understand that I do the thinking and he does the doing. Aš apie jį visą laiką labai daug galvojau, apie pirmą posūkį tikrai buvo daug apmąstymų ir bandžiau, už tai klausinėjau Michael'o, nedaviau jam ramybės, klausyk, kaip čia tą posūkį, kaip čia daryti, ką čia reikia elgtis, kur važiuoti. Bet Michaelas yra nerealiai stiprus psichologas, nerealiai stiprus. Ir jis taip moka tave taip sustatyti į vietą, kaip varštelius susukioti. Taip. Vieną pasukti daugiau, kitą mažiau. Nei bijau, nei ką dariau, aš tiesiog važiavau, kaip Michaelas ir sakė, ir žiūrėjau, kas bus. Kad tik tai prasineštų per tą pirmą posūkį. Aš taip bijau. The overthinking, back to the overthinking. He was thinking too much. Don't think about it. It goes green and that's when you go. And who is going to make the best of the starts then? It is a good getaway by Chris Rosenberger, being chased by Peter Gwellinks as the cars accelerate down towards the Rettifilio for the first time. Zamperini goes to his team, possibly therefore with a problem in the pit lane, as being squeezed onto the grass there. Look at it, it's Peter Gwellinks, so it was a decent enough start, but then he had to try and avoid all the foliage. He did so as Aurelijus Rusteika and Stefan Rattel go side by side. Stefan on the outside line, Aurelijus on the inside line there in the Porsche. Mark Patterson has lost a place, down in 7th spot now. Buvo prieki lenktyninkai, mane galės lenktyninkai ir jeigu aš greičiau atvažiuoju, kažką dasivėjau, tik tai padarau klaidelę, už manęs iš karto mašina priartėja, tai tokiam lengvam stresė visą laiką toksai. Stengiausi niekur nelėkti, įsivažiavau, po to pradėjau artėti, pabandžiau lenkti, bet patirties trūksta, iš tikrųjų, nemoku dar. Aplenkti, nemoku pasiruošti lenkimui, ir gerai, Bet atvažiavau laimingą, pakilęs per šitiek, per 3 vietas. Per 4, tai ta prasme, man tai buvo, bet čia šiandien tai buvo iš viso toksai, visiškas malonumas, ta prasme. Aš supratau, šiandien ko aš atvažiavau ir ką pasiekiau, ta prasme. Pats pravažiavęs savo tą laiką už vairo. Kaip tą Audi padariau, ką? Paskiau tą lenkimą tokį taip. Ko čia ir atvažiavau, pajuti tą starto kaifą, Liuks, malačius. So Vergers goes through, round the outside line. He, in turn, is having to defend from Michael Vergers, who goes through. I don't mean Speshka, I mean Christoph Ulrich, who loses the place because through goes number 5 Porsche. Michael Vergers then goes through on the inside line. Chorbak is catching you, so you will be fighting on the last lap very hard with him. Pradėjo Danas tas partyti po 1,5 sekundės, tai supratome, kad niekaip iki galo, ta prasme, jis tikrai aplenks. Tai suteikė galimybę, jisai tiesiog apsigynė vieną kartą tam pačiam posūkį apsigynė, antrą kartą jau nepraleido Danas progos. Aplenkė Michelį, bet tas tada žinojo, kad jau matė, kad jis lenkia, tada ramiai atsileido, pasiruošė išvažiavimui. Šoko tiesiai ir susigrąžino poziciją. Michelis dar kartą įrodė, kad atrodė visiškai beviltiška situacija. Neįmanomai beviltiška situacija. Ir jis tai padarė. Žiūrėjo vieną šansą. Apsilenkti atgal ir jis tai padarė. Geras vairuotojas, ne? Sako, aš ko gero užsitarnavau sezoną. O čia vagonkė, ne? Ką? O čia vagonkė. Čia vagonkė, jo. Ir tavo indėlis yra žiaurus. Eik, fantastiškai suvažiavai. Kaip pirmas gonkės, visas startas, viskas, super. Really good drive. You did a fantastic job. Yeah, at the end there, it was. I put him in my pocket actually, always. Hard work. Through Lesbo 1, Lesbo 2. Tiesiai kepurė. Gražiai atrodys ant podiumo. So, we got a podium because we both drove well. And so it's well deserved. Nobody gave us the podium for free. We had to work for it. Bet tie, kurie paprasti žmonės rašė, džiaugiasi, kad Lietuvos vėliava
čia irgi plevėsuoja, žinai, kažkur tai Monzoje. Nežinau, ar kada iš viso plevėsavo, reikia pagalvoti apie tai. Ar Monzoje, kada paskutinį kartą lietuvis buvom pakilos. Tai va, galima pažiūrėti istoriją. Kada tai vyko, ar iš viso kad nors vyko. Ar aš pirmas lietuvis, kuris tai padarė. Tai. Bet turbūt nebūtinai tai, kad pirmas, bet tai, kad vis tiek atnešiau tą Lietuvos vėliavą iki čia, tai man tai yra kažkoks tai labai pasididžiavimas savimi ir komandai ir visais, kurie kartu darėme ir tiek daug padarėme.